aš iš tikrųjų norėčiau nepervertinti nei reitingų, o visiems labai rimtai galvoti apie rinkimus, todėl kad kiekvienas žmogus dabar turi galimybę apsispręsti, ar jisai nori įtakoti valstybės likimą ir ateitį. Aš jokių būdų negituoju už save. Aš agituoju žmonės tiesiog dalyvauti politinėme gyvenime, eiti į rinkimus ir rinkti tai, ko jie nori. Ir tai yra labai svarbu. Ar galvojate, jog užteks vieno? Aš tikrai nenoriu spėlioti, kaip sakiau. Labai rimtai žiūriu į žmonių valią ir jų apsisprendimą. Ir viskas priklausys nuo pačių žmonių. Galiu, galite pasakyti, kokį kandidatą norėtumėt matyti antrajame ture kaip konkurentą? Jau aiškus kandidatas, kuo jums būtų įdomiausia? Aš tikrai norėčiau dabar nespėlioti, kaip rutuliosis įvykiai. Aš viską palieku likimui ir mūsų žmonių valiai. Prezidentė, ar po rinkimų vengtų? Pirmiausia, laimėkime rinkimus. Kiek pinigų yra sukaupta jūsų rinkiminio štabo? Kažkur apie 150 000. Dar truputėlį apie veidinį pranešimą, kai kurie perskaitė į taip, lyg tai jūs nepasitikite Dariumi Valiu. Kaip jūs tą komentuojate? Aš jau vakar atsakinėjau šį klausimą.